kur mes esam dabar? Konferencijų salė. Konferencijų salė. Čia šitas pobūvių salė, čia yra apie 200 vietų. Jo, jo. Čia 200 vietų. O šviestuvas čia ypatingas? Krištolas. Krištolo šviestuvai. Vykdavo ir vyksta futbolo turnyrai. Čia. Šito šalia karčiamos, tai futbolo aikštė parodysiu. Labai populiarus. Ir kokie čia komandos susirenka, kas čia? Širvintų rajono politinių partijų komandų futbolo turnyrai. Čia, ypač, taip, ypač prieš rinkimus aktualus. Tuo būdu skatydavo futbolą. Kiekviena partija pristatydavo savo futbolo komandą. Ja. Ir kiek čia jau tokių turnyrų? Nu, būdavo jau trys turnyrai vyko. Jau trys turnyrai vykė, aišku. Prieš rinkimus, kaip taisyklė, parodo reitingus partijų. Aišku, partijos išgraibšto geriausios futbolininkus ir jiems gerai, ir partijom gerai. Olamo šie vadinasi iš Pietų Amerikos, taip? Iš Peru valstybės. Iš Peru. Labai geri gyvenukai, ramus, malonus, nuskabo žolė aplink pastatus. Ir vaikai labai mėgsta su jais, taip? Vaikai mėgsta labai draugiškai. Mėgsta. Draugiškai labai. Ir patarčiau žmonėm auginti sodybose. O priežiūra sudėtinga jų? Jie visiškai jokios priežiūros. Žiemą reikia duoti šieną biškį, grūdų žiemą. O vasarą pievoje patys. Čia mes matome Dovydo elnius, taip? Taip, taip. Lietuvoje mažai kas augina jau. Ir jie iš kur, iš Kinijos kiek? Jo, kilmėjų į Kiniją. Bet jie ramos tokie yra. Ragus meta du kartus į metus. Čia istorinė vieta, čia anksčiau ėjo demarkacinė linija. Ir tais laikais irgi vyko kontrabanda, neždavo iš Lietuvos pusės, reiškia, grietinę, varškę, sviestą, iš Lenkijos pusės būdavo degtukai, cukrus, žibalas. Tais laikais jau vyko natūralūs mainai. Tarp Lenkijos ir Lietuvos. Jo. Ir po to jau, kai Lenkija užgrobė vokiečiai, tai čia nusiginkluodavo lenkų kareiviai ir lietuvių pasieniečiai juos praleisdavo. Reiškia, ginklus jie palikdavo jo Lenkijos teritorijai. Ir buvo čia miškai nusėti vien ginklais. Ir šiuo metu labai daug pilna tų juodų lobių ieškotojų, kurie randa tos šovinius ten ir taip toliau visokius ginklus, ginklus surūdysius, jo, ir pastovėjai čia daug labai ieškia. O čia bebrų užtvanka, kuri neduoda ramybės. Neduoda ramybės, neduoda, pastovė atstato į kitą užtvanką, tu namelį parodysi ir darbštus labai. Ir ūdrų pilna gyvena, žuvis visas išgaudo. O iš kur, o čia kokia upė, upelis arti? Čia ne upė, čia yra iš Porių ežero į Bartkuškį ežerą. Matyt, anksčiau buvęs ežeras toksai. Tai čia kubilas ir jame galima ką daryti? Alų gerti. Alų gerti, įsikaitinti. Įsikaitinti.
čia jūsų tėvų... Senelio statytos Amerikoje, na, uždirbti pinigai Amerikoje ir pastatė šitą namą 1926 metais. Ir po to nuomavo Lietuvos pasieniečiam. Ir čia ėjo ta demarkacinė linija. Čia buvo postas lietuvių pasieniečių, o ten buvo pasistatęs kitą namą. Bet staigiai atėjus sovietam, pardavė kitą namą iš ardymų, kad į Sibirą nešveš. Čia jūsų senelio sudinta liepa. Senelis Žukauskas Kostas gyveno 98 metus, o jo prosenelis gyveno 102 metus. Ilgamžiai. Ir visą laiką jisai visą gyvenimą valgė lašinius, rūkė ir gyveno ilgai. Tiek metų pragyveno. Tai vat, čia paplytų kiti garbiai, reiškia, jisai buvo artojas. Aišku, iš jo pasakojimų matė daug santvarkų, daug visokių valdžių, bet laimingai pragyveno visą amžių ir puoselėjo savo namą, kraštą. O tas labai įdomus momentas, jam tekė ir Amerikoje būti tais laikais. Jo, dirbo Amerikoje. Minėjau, ten uždirbau 500 dolerių, du namus pasistatė čia, kraudamas laivus tais laikais. O kuris Amerikoje dirbo, kokius darbus? Kruovė Anglis iš laivuose. Tais ir gal laikas. Žinot, kokią vietovę, kur ten vakaruose, rytuose? Dabar neprisimenu jau, kurioje buvo. Bet neilgais ten buvo kažkur porą metų. Grįžo ir dirbo čianais. O gal ką nors pasakoju apie bendravimą su Lietuvos kareiviais, kokie epizodą? Ne, tai gyveno čia karininkas, turi atskirą kambarį tokį mažiuką, kareiviai privalėjo ten tą patį kartuoti maisto produktus nuo algos, nurašydavo, dvi žasės turėjo suvalgyti mėnesį, iš pirkti iš ūkininkų, Karininkai buvo visi tvarkingi, griežta drausmė buvo, komandos būdavo duodavos pagal švilpuką, reiškia, ir ginkluotės šautuvais buvo, ir tiesiog kontrabanda tais laikais irgi klestėjo. Jis tik praeidavo. Jo, neždavo iš Lietuvos varškę, grietinę, pieną, iš tenai cukrų, žybalą, taip toliau. Aišku, tokios sienos nebuvo kaip dabar, bet mainai vykdavo. Ir čia vykdavo, atsitikdavo susišaudimui? Taip, dažnai būdavo susišaudimai, nes čia stovėjo kulkosvaidis ir būdavo bandymai prasiveršti iš lenkų pusės. Istorinė vieta. Minėjot, kad stogas dar kai kur kulkas mena. Jo, stogas peršautas iš kulkas. Pats asmeniškai užtaisiau to, kad nevarvėtų. Iš tų laikų stogas angliškas karda laiko stipriai. Stipriai nesurudijo nuo to laiko. Tai va, istorinė vieta ir tų žmonių čia beveik nebeliko tos kartos. Žmonių. Jo. O čia šitas kaimas didelis, nedidelis? Ne, nedidelis kaimas. Čia buvo anksčiau biški didesnis kaimas, bet dabar tai kažkur tai penki pastatai. Aišku, čia sodai atsirado kolektyviniai, tačiau vilniečiai gyveno. Svarbiausia lietuviam išlaikyti savo šaknis, savo senelių, tėvų, kad tas turtas pereitų anukam, vaikam, tada būna tęstinumas, meilė savo gamtai, savo kraštui, savo tėviniai. Ir versle geriau sekasi, kai tu turi šaknis. Tai va, aš senelio savo namą ir saugau. O kokia čia vietovė? Kaip? Čia buvo demarkacinė linija tarp Lietuvos ir Lenkijos, buvo
jau kaip sakant, tokių muitinių nebuvo tuo metu, bet jau čia buvo pasienio postas, čia gyveno Lietuvos pasieniečiai šitam name. O vietovės pavadinimas? Uorių kaimas. Uorių kaimas. Ir... Širvintų rajonas. Nu, tada rajono gal... Ai, nebuvo, tai kitai buvo. Tuo laiku. Uorių kaimas visą laiką taip ir vadinasi. Ir o šalia ten yra jau Lenkų muitinė buvo. Čia buvo šlokbaumas toksai. Ir yra kadrai filmuoti, kai lietuvių kariuomenė važiavo atsimti Vilniaus krašto. Tai šičia jau... Pro čia. Pravažiavimas buvo. Ten buvo šlagbaumas. Jo, ten Lenkija buvo, jau ten kur mėlynas tolgas. Koplytstulpį kas pastatė? Aš pastatė. Jūs pastatė, taip? Jo, Lietuvos pasieniečio atminimui. Nepriklausomus, tikros Lietuvos. Kaip atrodė? Kaip atrodė, vat uniformuotas pasienietis.